Nors mes žinojom, visa šalis prarasta, Helis dar vis gynėsi, mes šaudėm ir stengiamės atsilaikyti kuo ilgiau. Šiandien lankomės vienoje stipriausiai įtvirtintų Baltijos jūros ruožų, Helio pusiasalyje, Lenkijoje. Bandysim kiek įmanoma paimti, pažvalgyti įtvirtinimus, kurie buvo statyti Lenkijos kariuomenės dar tik tai prieš karą, stengiantis apsiginti nuo priešo, bet Lenkijos kariuomeniai nepavyko to padaryti. Perėjimus nacistiniai Vokietijai, visi statiniai buvo modernizuoti ir toliau naudojami nacistinės kariuomenės. Tai pabandysim apeiti, pasižiūrėti, kas įmanoma. Gal paimsim kokį muziejų. Visų statinių toks kiekis praktiškai neįmanoma visko aplankyti net per ilgą savaitgalį. Kazėrimis. Tikra meilė tik tarp vyrų. Jie tai вообще. Čia gal kokie broliai. Kažkai, Afrika kops. Norėčiau tokios ekspozicijos. Tai kai gilsi chebra didumų. Esat kas iškasę tokio dydžio gilsi. Gerai būtų tokių ant žalvario paieškot. Čia jau kokio viršesnio asabos kabinetėlis. Atskiras miegamasis. Neblogai. Nu, guten morgen. Aha. Skambinu į Berlyną. Ekspozicija pati žiauriausia medicinos tuometinis. Ta prasme nenorėčiau dabar susidurti su ja. Ta prasme, kokio dydžio adatos. Kažkas baisaus. Tai kai segmentai. O čia šiaip užtaisymo aparatas. Juostos užtaisymo. Bet kokio dydžio. Va čia gilzė dar didesnė. Tai kai dydžio gilzė. Ai, čia eina gilzė. Čia parako paketas. O čia būtent šitoj baterijoje buvusio būklo sviedinys. Tai ta prasme dydis yra neįtikėtinas. Nu čia taip pat irgi nemaži sviediniai, bet šiek tiek mažesni. O vat būtent taip turėjo atrodyti pats visas pabūklas ir visa šita baterija. O čia labai įdomus variantas. Betoninė bomba. Šiaip dažnai jų nenaudojo. Iš tikrųjų gal netgi labiau buvo kaip eksperimentinis variantas. Kažkiek panaudota, bet neplačiai. Bet kai metalo trūkumas karo pabaigoje buvo, tai bandė visus variantus. Tai realiai kas gelžbetonis, kažkokia viela, betonas, vidus sprogstamoji medžiaga. Ir praktiškai atitinka turbūt kaip ir įprastas sviedinį.
Bet tikrai čia kolekcija surinkta tokia, kad kas yra mėgėjas, tai čia aš nežinau, čia galima nuolapti tiesiog bevaikštant. Wszystkie tory wyłączyła sieć kolei wąskotorowej. Visas šitas muziejus tikrai labai vertas pamatyti, nes ekspozicijos dydis, žiauriai faina, žiauriai didelis ir kas mėgsta karybą ir antrą pasaulinį karą, tai seilė tikrai nutekės kiekvienam. Nu ką, hebrytė, pakalbam. Sezonas prasideda, jau įsivažiuoja, jau karšta, darosi smagu, o detektoriaus tikriausiai dar neturi, arba turi, bet jau nori atsinaujinti į kažką rimtesnio. Dabar tikrai rekomenduoju apsilankyti metalodetektoriai.lt arba tesora.lt. Kaip įrašysit, vis tiek jūs nukreipsite ten pat į tą patį puslapį. Pardavėjas labai daug turi pasiūlymų, visada jums patars. Jeigu patys nežinot, ko nori, tai pardavėjas visada interesuotas, kas geriausiai jums, kas labiausiai atitinka jūsų poreikius. Aš pats apsiprekinėju ir tikrai naujam sezonui pirksiu vėl kažką naujo. Tai metalodetektoriai.lt. Visas pusiasalis išvagotas siauruko bėgiais, tai buvo iš tikrųjų labai svarbi infrastruktūros dalis. Visam pusiasalį tiekimas, amunicija, visa kita. Helio pusiasalis, tai siauras pusiasalis įsiterpęs Baltijos jūroje. Iš vienos pusės grinai Baltijos jūra atsiveria, iš kitos pusės Gdansko įlanka. Ir iš tikrųjų ne šiaip savo. Šita vieta tapo visiškai strateginė vieta gintis Lenkijos kariuomeniai, tiek ir po okupacijos vokiečiai įsitvirtinę. Taip pat ilgą laiką naudojo gynybai. Čia buvo naujausi radarai, tuometiniai naujausios technologijos. 39 metais Vokietijai užpuolus Lenkiją vyko šitam pusiasaly Helio atkaklus mūšiai ir Lenkų kariuomenė didvyriškai laikėsi labai ilgą laiką. Jau visa Lenkija buvo tuo metu užimta, bet Helio pusiasalis stipriai įtvirtintas vis dar laikėsi, nors buvo apsiaustis. Daužiai tiek iš oro, tiek iš jūros ir sausumos, taip įtiksliai apie 32 dienas jie laikėsi, nors Varšuva tuo metu jau buvo užimta. Čia ant tiek yra viskas, ta prasme radiniais visokiais karo. Net nepasakyčiau, kad užteršta, bet kosmosas. Beeinant tokią duobę iškastą randam ir pilna visko. Tai iš tikrųjų, ta prasme, čia yra belekiek iškasinėtų duobių. Kažkas sako, kad Lenkijoje ten sodina į kalėjimą, dar kažką kalba už metalo ieškiklius. Nes iš tikrųjų, tai ta prasme, tokioj siauroj vietoj palyginus ir gana lankomoj apskritai žmonių, belenkiek iškasinėta realiai. Kur duobės, ten kažkokie radiniai palikti. Daugelio net žmonės net neėmė kasėjai, nes matomai ima tik tai labai geros kokybės. Pasiekėm berats 32 bateriją, kažkiek yra žmonių jau nupopsinta, kaip sakant, bet vis tiek nėra muziejinis objektas, dar kol kas visiškai apleistas. Ir suradom įėjimą į, net negaliu pasakyti ar požeminį, bet tiesiog į baterijos patekimą po žeme. Realiai likę visos filtravimo sistemos, viskas čia vis dar likę ir neišlupta. Likę visos kareivinės lovus, visa kita, neišgrobstyta, neišlupinta, viskas likę. Pažiūrėkit, kokio dydžio įrenginiai. Viskas yra kaip šiandien palikta. Neįtikėtina.
Neįtikėtinas vaizdas. Wow. Ele kokio dydžio. Viskas. Visi, kas nebūdinga mūsų kraštui, tai visi metaliniai įrenginiai palikti ir neišlupinti. Kaip faina. Wow. Wow, chebra. Tikriausiai čia turėjo būti visiškai hermetiškas bunkeris su vėdinimo sistema ir turėti savo autonominę vėdinimo sistemą ir būti nepriklausomas nuo išorinio pasaulio. Pažiūrėkit, kokia technika. Visi filtrai, viskas yra likę, viskas. Nieks neišgrobstyta. Iš principo, jeigu žiūrint pagal Google Maps, šita teritorija yra užbliūrinta. Nesimato, pagal Google Maps nesimato. Neaišku, kiek tai yra dar saugomas karinis objektas ar tiesiog kažkoks strateginis objektas. Bet dabar virš mūsų kuris laikas kabo dronas arba šiaip, arba kažkokiu tikslu. Ok, hebra, Exploras, bet vietų savo laiku kaip priklauso. Kosmosas čia antiek, ta prasme, visokių požeminių tunelių yra. Va čia įlindimas. Užgriuvę arba užbetonuota, tai nelabai yra tikslo lyst. Neįtikėtina. Pasižiūrėkit patys. Jei, buvai. Senikai. Žiūrėk, tiek kiaušinis ant stogo koks. I believe I can fly. Jėga. O šitas, aišku, neatsidaro. Šventa. Radom po tuo sonaru. Į apačią lindimas. Realiai sukasi iki dabar. Neįtikėtina. Ai, čia sklendis dar įmėjęs. Eik tu savo. Čia vien tik tai tos sklendis kiek sveria, o čia va šitas. Žinoma, dar vis yra ginčinamasi dėl tam tikrų objektų ir teritorijų. Vieni sako, kad tikrai ne viskas čia dar yra atrasta ir ne viskas dar yra ištyrinėta, nes masė yra be galo didelė, galimai apie 200 statinių skirtingo dydžio, nu tai čia yra kosmosas. Dar yra sakoma, kad kai kurie statiniai arba jų atkarpos po žeme yra užverstos ar specialiai užbetonuotos, paskandintos ir panašiai. Tai dar ten įdomu, kas slepiasi. Žodžiu, principė, nors vieta yra ganėtinai turistinė, kita vertus reikia nepamiršti to, bet kas liečia militaristiką ir karo palikimą, tai čia jau yra labai daug ir tikrai verta apsilankyti, pamatyti viską savo akim.
1945 metais karui einant į pabaigą, Raudonoji armija veržėsi į Vokietijos teritoriją. Vadovybė kariniai priima sprendimą vykdyti evakuaciją. Prasideda operacija Hannibal ir tai buvo viena didžiausių jūrų laivynų evakuacijų per istoriją. Tuo tarpu Lenkijos pajūris taip pat tapo šios operacijos dalimi. Iš čia buvo evakuojama tiek civiliai, tiek kariai, bet daugam nepavyko grįžti į namus ar į saugias teritorijas. To pasiekoje Helis ir jo apylinkės tapo be galo daug laivų kapinėmis. Diena eina į pabaigą ir liko smagioji dalis susirasti nakvynės vietą. Chebra nemiežai, tai nemiegosgi kambarį, o ne? Tai jo, tai va pasiėmė porą daikčių, porą centnerių daiktų. Chebros bookingas bus kopose kažkur. Jeigu pasiseks naktį, bus pliusinė. Jo, o šiaip nusimato kokį +2, kažkas tokio. Labas rytas. Nu ką, labas rytas, chebrytė išmiegojo, viskas normaliai. Nebuvo šalta, nieko, šiek tiek gal buvo klausimas, ar neteis gyvuliai pajautė maistą, nes naktį traškėjo, bet šiaip viskas normaliai. Šiaip labai norėtųsi daugiau visko aplankyti, bet tikrai su laiku praktiškai neįmanoma. Tai čia reikėtų daug laiko tam skirti. O čia tai ima žemyn, tai daug sniego, kad žiemą buvo. Man biškį kinkos dreba, nelabai aš čia malonumą jaučiu lipant. Šiaip kitapus net negalėčiau filmuoti, nes karinis uostas, realiai čia tikriausiai ir dabar buvom radę ženklą beeinant, kad karinė teritorija. Nenoriu su tuo labai rizikuoti. Faina viską, bet va šito paskutinio segmento aš gal atsisakau. Tai vat pasiekėm žymiuosius priekrantės sudaužytus karinius laivus, likę tik tais jų dugnai. Griaučiai, bet vis tiek įspūdinga vieta. Kažkokie tai mechanizmai. O, net plytinis pečius čia koks, kas čia nesuprasi, kada čia kas buvę. Plyto, žiūrėk, plytinis koksai įrenginys. Kokio dydžio metaliniai gabalai, visokios dalys, visa kita. Nu, atrodo tikrai įspūdingai. Vau. Oho, gera pliurza tenais. Nu ką, chebrytė. Всё, viskas, ką pamatėm. Diena dar nebaigta, dar apie 5 su virš 100 km namo. O mes susitiksim, tikiuosi, kad greitai. Taip kad, turėjote. Iki.